Sveiki gyvi. Šiandien antradienis, rugpjūčio 3-oji. Pasklaidykime pagrindinius šios dienos šalies dienraščius. Šiandienos Respublikoje vėl apie krepšinį. Lietuvos 18-mečiai Europos krepšinio čempionai aukso medalius gavo iš krepšinio legendos Arvydo Sabonio rankų. Su šiuo legendiniu krepšininku jau dabar daugelio ekspertų lyginama sužibėjęs aukštaūgis Jonas Vaičiūnas, o štai savo sūnui Tautvidui Arvydas Sabonis linki pasitempti. Plačiau apie tai rašinyje Arvydas Sabonis rado pamainą. Verslo žiniose skelbiama, jog metų pradžioje prasidėjus masiniam elektroninių parduotuvių kūrimo bumui, dauguma naujokų į rinką eina nesuprasdami pagrindinių interneto verslo principų, manydami, kad čia galima įsitvirtinti be investicijų. Prognozuojama, kad jų dalis bus priversti pasitraukti po naujųjų metų. Apie tai publikacija pardavėjų internetų gyvybingumą įvertins naujieji. Ir dar verslo žiniose. Rusijos valdžia skelbė planus Kaliningrado srityje statyti galingą giliavandenį uostą. Lietuviai patys rengiantis tokio objektų galimybių studiją, kol kas kaimynų ambicijas vertina skeptiškai, nors sutinka, kad tokius projektus būtų galima įgyvendinti kooperuojantis. Vis dėlto toks uostas labiau tikėtinas Klaipėdoje. Publikacija Kaliningradas nori ir atominės, ir giliavandenio uosto. Koks užrašas puošia automobilio šonus, tik jo šeimininko reikalas, rašoma Lietuvos ryto priede Verslas. Pasirodo, atliekant valstybinę techninę apžiūrą, šviečiantis užrašai ieškau žmonos, policija, kontrolierių gali ir neužkliūti, tačiau tokio automobilio savininką gali sustabdyti kelių policija, kad ir smalsumo. Apie tai rašinyje kartais vairuotojai ir pralinksmina. Džiugios žinios Vilniaus dienoje. Finansų ministrė Ingrida Šimonytė tvirtina, kad kitąmet neturėtų įsigalioti jokie nauji mokesčių pakeitimai. Numatoma tik didinti dizelino ir cigarečių akcizus, o šiaip biudžeto deficitas bus mažinamas kitokiais būdais, taigi kitąmet mokesčiai nedidės. Vilniaus dienoje taip pat rašoma, jog Lenkijoje apsipirkti pamėgusiems lietuviams artėja liūdnos dienos. Šios šalies vyriausybė rengiasi didinti pridėtinės vertės mokestį ir atsisakyti kai kurių lengvatų, dėl to dalis prekių gali brangti penktadaliu. Tad apsipirkti mūsų tautiečiams kaimyninėje šalyje nebeapsimokės. Apie tai publikacija Mažų kainų rojus gali nelikti. Šiandien atsisveikinu, puikios jums darbo dienos.